Žalias sniegas skalsis ant galvos ir pievose. Ir pabūst, bandysiu kuo tyliau. Paukštis tupėsi ant lūpų. Senis kartuvės vijolinės į kiemą tempia. Vakaras, raudonas, raudonai raudonas, išrauna vėją. Apėjęs voratinkliais ir nesingų pelėsių. Antrasis prikimštas gegučių. Trečiasis stovų pagalbių ir šeimininio pusulio. Dugnu, dugnu, dugnu. Lekia tavo kanopos ošnelės. Dugnu, dugnu, dugnu. Atpučia kraują glostantį rūką. Dugnu, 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 dugnu. Tai mes šiandien atvežėm poetinį muzikinį performansą pavadinimu Morfėjo kambarys. Morfėjas pagal mitologiją yra sapnų dievas, tai performansas toks ganėtinai mistiškas, surrealus. Ir mes jį kūrėm kartu su poetu Dainium Gintalu. Aš jo poeziją jau daug metų žinau, jau seniai susipažinęs su ją. Taip pat ne vieną ir Dainiaus verstą knygą iš prancūzų kalbos esu skaitęs, tai žaviuosi jo kūrybą. Ir prieš keletą metų kilo idėja sukurti kartu tokį šiek tiek netradicinį poezijos skaitymą. Ir galų gale pavyko ir praeiti visus barjerus finansinius ir panašiai. Ir galų gale mes pradėjom vežioti šitą performansą po Lietuvos miestelius. Ir kai reikėjo rinktis, kur važiuoti, tai aišku, sąrašo pirmoje vietoje buvo Rietavas. ir atvažiavom. Ir taip pat prie performanso prisidėjo Paulina Simutytė. Jis yra aktorė ir taip pat vizualaus meno kūrėja. Ir jis sukūrė video projekcijas šitam performansui. Taip, tai dabar jau yra trečias. Buvom Ukmergėj, Tauragėj, dabar Rietavas ir kitą savaitę dar laukia Gargždai ir dar Širvintų rajonas. Turbūt saugiau būtų didmiesčiuose, bet kita vertus didžiuosiuose miestuose galbūt jaučiamas toks persivalgymas šiuolaikinio meno, sakyčiau. Vyksta labai daug renginių ir žmonėm galbūt jau ir nebe taip įdomu, sunku juos nustebinti ir panašiai. O kita vertus, pastaraisiais metais po truputį ryškėja tendencija, kad šiuolaikinis menas vis tik keliauja į Lietuvos regionus, kas yra labai džiugu. Ir mes tam tikrą prasme prisidedam prie šito judėjimo ir aišku, turbūt daugumai mažų miestelių gyventojų toks menas vis tiek atrodo keistas ir nesuprantamas, bet manau, kad vis tiek yra dalis gyventojų, kuriuos turėtų sudominti ir mes dėl jų stengiamės. Ir aišku, stengiamės ir dėl tų, kuriem galbūt iš pradžių neįdomu, bet tikimės kažkaip tais vis tiek pritraukti jų dėmesį. Einam į linksmą šeiklą. Ir ypač galvojant ir vėlgi apie jaunus žmonės, atrodo, tarp jų galbūt irgi atsirastų tokių, kurie išgirstų šitą performansą, pamatytų, galbūt susidomėtų poeziją, galbūt susidomėtų šiuolaikinę muziką ar apskritai šiuolaikiniu menu, tai dėl tokių jaunų žmonių irgi verta stengtis. Mes šeimoje esame 5 vaikai, tai visi jau ne vienas Rietave nebegyvenom, bet tėvai gyvena Rietave ir pas tėvus visi grįžtam, susitinkam. O šiaip prisiminimai tikrai yra šilti, nes baigiau čia ir muzikos mokyklą pas trimito mokytoją Algimantą Krėpštą. Pas amžinatilsį Algirdą Jankauską lankiau pučiamųjų orkestrą, 14 metų turbūt labai ilgai. Tai, žodžiu, visas tas muzikinis kelias čia prasidėjo, tai tikrai visad labai smagu grįžti. Ir dabar, kai grįžtu per šventes, ypač per Mykolines, tai prisijungiu ir prie pučiamųjų orkestro. Tai irgi Nerijaus Jasinskio iniciatyva vis susibūrė ir jau seniau baigė muzikos mokyklą muzikantai, tai tokia irgi formuojasi graži tradicija. Maždaug prieš 2 metus buvo projektas, irgi su
su teatro festivaliu Sirenos ir teatro prodiuserė Rasa Kregždaitė sugalvojo tokią iniciatyvą, kad po mažesnius irgi Lietuvos miestus kurti tam tikrus audio patirtis, audio gidus ir panašiai. Ir jinai, kai pagalvojo apie Rietavą, tai pasikvietė mane. Na ir tada aš pasikviečiau dramaturgą Rimantą Ribačiauską, su kuriuo anksčiau ne vieną projektą buvom kūrę, taip pat tą pačią Pauliną, kuri šiandien yra irgi performansų dalis, tai jinai kaip balso aktorė prisijungė. Ir subūrėm tokią komandą ir taip pat mano sesė Regina Šiurytė prisidėjo kaip istorijos konsultantė prie to projekto. Na ir mes sukūrėm tokį audio pasivaikščiojimą per Rietavo parką pavadinimu Rietavo sodininkas. Na ir parke yra tam tikros nuorodos, pasiūlymas, kaip praeiti tą gidą, kuris trunka maždaug apie 40 minučių. Yra rodyklės, rekomenduojamas maršrutas, bet žinoma, maršrutą galima pasirinkti laisvai, o kaip viskas veikia, tai tiesiog yra startinis taškas, kuriame yra QR kodas, jį nuskenavus tiesiog patenkama į tą audio takelį ir jau galima patirti. Iš tikrųjų, tai vienas yra jau, sakykime, toks pradėtas projektas. Aš neseniai parašiau kūrinį Rietavo pučiamųjų orkestrui. Ir kaip tik orkestras jau po truputį repetuoja ir jisai prieš pat naujus metus Mero padėkos vakare bus pristatytas, bus jo premjera, tai čia toks artimiausias planas Rietavų. Toliau kol kas nieko nėra, šiaip turiu keletą idėjų, bet dar reikia su keletu rietaviškės aptarti, galbūt ateityje dar ir daugiau tų projektų bus.